Garbėsiu Kristui, mėly Karmelito kanalo prenumeratoriai svečiai. Kviečiame jūs jungtis į valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks penktadienį gruodžio 4 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievo Tėvas, Sūnui, Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Aleliuja. Aleliuja. Kurėjo dieviška žvaigždžių, šviesybė tikinčių žmonių, o Kristo atpirkai visus, išgirs maldavimus graudžius. Žmonijos pasigailintis, iš prapulties ištraukintis, pasaulį silpną gelbsintis, žaizdas kaltųjų gydantis. Kai sutemos jau leidosi, iš garbingosios motinos, mergelės įščių užgėmiai, tarsi jaunikis žengdamas. Tad prieš galybę tavoje visi ant kelių puolame. Ir danguje, ir žemėje, visi mes tavo valioje. Maldaujame švenčiausiasis pasaulio teisą teisintis, nuo priešo klasingiausiojo, strėlių šioje žemė gerbikim. Geriausiasis karaliau, tau su tėvu tebūnie garbė, ir dvasiai atgaivintojai per amžius nesibaigiančius. Amen. Išgydyk viešpatė manoje sielą, esu tau nusidėjęs. Išgydyk viešpatį manoje sielą. Esu tau nusidėjęs. Laimingas, kas rūpinas vargšais, nelaimės dieną viešpatį gelbės. Viešpatį saugos ir stiprins, žemėje padarys jį laimingą. Ir nepaliks priešų gniauštos. Viešpat padės jam lygai užklupus, jo negalės išgydys. Kartą tariau, viešpatė, manęs pasigailėki, išgydyk mane, aš esu tau nusidėjęs. Mano priešai piktai apie mane burnoja, kada pagaliau jis galą gaus ir prapuls jo vardas. Mane aplankantis tuščiai žodžiauja, jų širdis klydinos kėslų, išėjo laukan apie juos kalba. Nekenčiantis manęs tarpusavyje šnipždas, linkėdami to, kas blogiausia. Lyga mirtina jie apnyko, šitai pat gulės daugiau nesikelsys. Net mano geriausias bičiulis su manimi dalyjasi duona, taikėsi man įspirti. Bet tu, viešpatė, būk man gailestingas, pakelk mane, kad jiems atmokėčiau. Tada žinosiu, jog tu mano, man maloningas, kai matysiu, pralaimėjusi savo priešą. Tu man padėsi, nes elgiuosi nepriekaištingai, savo artume amžinai mane laikysi. Te būna pagarbintas viešpats Izraelio Dievas, nuo amžių per amžius, amen, amen. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Išgydyk viešpatį, manoje sielą, esu tau nusidėjęs. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Dievas. Mūsų prieglauda ir stiprybė, visados varguose artimiausia pagalba. Todėl nebijosim, nors ir sverdėtų žemė, nors ir kalnai griūtų į jūrų gelmę. Net jei vandenis putotų ir šiltų, o kalnai drebėtų nuo jų šilimo. Upės rovės džiugina Dievo miestą, aukščiausiojo šventąją buveinę. Dievas jo viduje, jis nebus sunaikintas. Rytui auštant Dievas tos į pagalbą. Siautėja tautos ir grūva karalystės, bet nugriaudėjo balsas ir žemė apmiršta. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Ateikite ir pamatykite, ką viešpats padarė, pasižiūrėkite į nuostabius jo darbus žemėje. Karus visoje žemėje jis sustabdo, lankus sulaužo. Sutriuškina jėtis, skydus ugnėje sunaikina. Taikykitės ir žinokit, kad aš esu Dievas, iškilus tautose, išaukštinta žemėje. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Su mumis galybių viešpats, Jokūbo Dievas mūsų tvirtovė. Visa tautos ateis ir šlovindamas bus prieš tave veidų, viešpatie. Visos tautos ateis
ir šlovindamos prieš tave puls veidų viešpatė. Tavo darbai nuostabus ir didingi viešpatė visagalis Dieve. Tavieji keliai tikri ir teisingi, tautų valdove. Kasgi nesipijotų viešpatė ir negertų tavo vardo, juk tu vienas šventas. Visos tautos ateis išlovindamos prieš tave puls veidų, nes paaiškėjo tavo teisų sprendimai. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Visos tautos ateis išlovindamos prieš tave puls veidų, viešpatė. Vieną dieną pas viešpatė yra kaip tūkstantis metų, ir tūkstantis metų kaip vieną dieną. Viešpat negaišta ištesėti pažado, kaip kai kurie mano, o kantriai elgiasi su jumis, nenorėdamas, kad kuris pražūtų, bet kad visi atsiverstų. Ateik mūsų vaduoti viešpatė galybė Dieve. Ateik mūsų vaduoti viešpatė galybė Dieve. Te šviečia mums veidas tavasis ir mes išgelbėti būsim. Viešpatė galybė Dieve. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Ateik mūsų vaduoti viešpatė galybė Dieve. Iš Egipto pašaukiau savo sūnų, jis ateis ir išgelbės savo tautą. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nuolankį tarnaitę, štai nuo dabar mane palaiminta vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, išventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą tiems, kurie klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir sklaido iš didžios širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų ir išaukština nuolankiuosius. Aukstančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Iš Egipto pašaukė savo sūnų, jis ateis ir išgelbė savo tautą. Su pasitikėjimu šaukimės Kristaus, mūsų sielų ganytoje. Viešpatė, būk mums maloningas. Viešpatė, būk mums maloningas. Gerasis Dievo kaimenės ganytojau, ateik ir visus žmonės suburk į savo bažnyčią. Viešpatie, būk mums maloningas. Padėk viešpatie savo keliaujančius tautos ganytojams, rūpestingai ganyti tavasis avis, kol ateisi. Viešpatie, būk mums maloningas. Išsirink iš mūsų savo žodžio skelbėjus, kas skelbtų tavo evangeliją iki pasaulio pakraščių. Viešpatie, būk mums maloningas. Pasigalėki visų, kurie pavargė, išklysta iš kelio, tegul jie randa draugų, tie sulaukia pagalbos. Viešpatie, būk mums maloningas. Dangaus ganyklose atskleip savo garbę tiems, kurie klausosi savo balsų šiame pasaulyje. Viešpatie, būk mums maloningas. Išsakykime savo asmenės prašymas ir maldavimas Dievui, trumpoje tyloje. Viešpatie, būk mums maloningas. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mums sugundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Ateik viešpatie, parodyk savo galybę, apsaugok nuo pražūties, kurie mums dėl nuodėmių gręsia, ir suteik pagalbą. Tu būdamas Dievas, su Tėvu šventąja dvasia gyveni ir išpatavi per amžius. Amen. Viešpats mūsų palaimina, apsaugo nuo visokio blogo ir ten nuveda į amžiną gyvenimą. Amen.